tūkstančių maždaug būtų kaip nuostolis civilinėje byloje, kuris atlyginis, o bauda tai yra kaip bausmė paskirta sumokėti 2600 litų kaip už nusikaltimo padarymą. Čia tokia teisėjos pozicija. Tu vertini tokį teismo sprendimą? Kaip aš vertinu, aš tai manau, kad yra, nu, mano galva yra absurdas, žiūrint tai, ką mes su advokatu, ir galima bus advokatas, galbūt turi daugiau padetalizuoti, ką mes žiūrėjom tarptautinę praktiką, Europos žmogaus teismų praktiką, aukščiausio teismų Lietuvos praktiką, tai, ką aš dabar išgirdau, trumpai tie motyvai, man atrodo visiškas absurdas, nes dienoraščio rašymas ir žmogus, kuris reaguoja, ypač kaip žurnalistas, į komentarus, sakykime, viešų erdvėje ir per gana greitą laiką, per keletą valandų, jeigu reaguoji, tai pasirodo po šito teismo sprendimo, taip išeina, kad žurnalistas arba kitas asmuo, bet koks žmogus negali nieko komentuoti viešai, kas pasirodė žiniasklaidoje, prieš tai nepadaręs kažkokio, nežinau, valstybinio masto tyrimo ir neįsitikinęs, kad pavyzdžiui, ar WikiLeaks, ar kieno nors kito informacija yra tikra. Tai aš dabar jau supratau, kad įstatymo nuostata, jog cituodamas kitas šaltinius, tu ne tik negali jų cituoti, ne tik gali juos skelbti ir savo nuomonę rašyti, tu tiesiog neturi teisės to daryti, nes gali būti nuteistas. Ir ypač negali reikšti savo nuomonės, nes teisėja pasakė, kad nuomonės reiškimas šiuo atveju pastiprina kažkaip informaciją. Tai reiškia, jeigu tu pabandai aiškiau sudėstyti savo nuomonę, sutrumpinti iki esmės, tai gali būti pripažinta dar baisesnių dalykų, tai yra nusikaltimų. Tai savo nuomonę, aš manau, kad jeigu šitas sprendimas būtų galutinis, ačiū Dievui, toks nėra, reikštų, kad kiekvienam geriau pasilaikyti savo tol, kol nieks nepasakys galutinai, neskundžiamai, kad yra taip ir ne kitaip. Tai maždaug taip, kad dėl kiekvieno įvykusio viešojo erdvėje renginio reikia sulaukti kokio nors teismo sprendimo ir tikrai jau negali sau leisti komentuoti. Aš manau, kad tai yra, na, tiesiog keistas dalykas, bet ką padarysi, sprendimai pirmoje instancijoje dažnai pakankamai būna pakeičiami, tai aš kaip pavyzdį galiu pasakyti lygiai taip pat Algirdo Paleckio bylos, analogiškas atvejis, bet į kitą pusę buvo, tai, nu, ką padarysi, tai teismai turi teisę klysti, mes turim teisę skųsti, tai dar padarysim. Skųsti turi antras. Be jokios abejonės, nu, tai man asmeniškai tai nėra taip jau baisu, kad galėtum sumokėti keletą tūkstančių litų už tai, kad galėtum pareikšti savo nuomonę. Aš manau, kad ta nuomonė mano verta daugiau buvo. Ir net jeigu teismas tokia maža paskyrė kompensaciją, tai irgi rodo, kad Vito Tomkaus ambicijos gauti milijoną, mano galva, yra toli nuo realybės, palyginus to, ką teismas pripažino, bet ne pinigai čia turbūt esmė yra. Man atrodo, nuomonės skirimas yra svarbesnis ir jau bent jau aš, kaip Žurnalistų sąjungos pirmininkas, aš turiu padaryti viską, kad grįžtų normali teisė, gal skelbtų savo nuomonę, nes tada čia klausimas yra ne tik žurnalistams, čia yra visiems Lietuvos žmonėms. Ir, na, nenorėčiau, kad ateitų laikas, kad nebegalėsim skelbti savo nuomonės, kol kokia nors atsakinga valdžios įstaiga neleis mums to padaryti. Nes dabar taip išeina, kad WikiLeaks medžiaga ar kokia kita paskelbta, kur nesulaukia aukščiausių valdžios įvertinimų taip arba ne, tu neturi tos teisės net jo skelbti ir jo labiau jo komentuoti. Pagal šitą sprendimą, kol kas kiek teisėjas sakė. O po to žiūrėsim detaliai sprendimą ir advokatas galės daugiau pakomentuoti, kokie ten argumentai išdėstyti ir taip toliau. Tai, taip. Dėkui. Ačiū.